Parinkau šį patiekalą tiems, kurie neturi kantrybės gaminti risoto, bet nesidauginkit ir jūs neliksit alkani. Tako, kalbu apie tako. Mums reikės dviejų spalvų paprikų, pomidorų, avokado, dviejų spalvų čili pipiriukų, šiek tiek kalendros, šalotinių svogūnų, mėlynų svogūnų, kukurūzų, tako krepšelių, konservuotų raudonųjų pupelių, dar kitaip red kidney beans, šiek tiek česnako, pomidorų pastos, maždaug 200 gramų jautinos faršo gerai malto. Turim tako padažą ir tako prieskonių tokį, na, mišinį. Nieko nelaukia, pradėkime. Šiek tiek aliejus. Gerai kaitas keptuvė. Taigi, karšta keptuvė dedam jautinos faršą. Jį gerai pasmulkinam. Atsargiai šiek tiek taškosi. Galime iš karto dėti prieskonį. Dar vienas pastebėjimas, kurią šiaip klaidą vos pats nepadariau. Visą laiką prieskonius dėkit į ranką berkit, nes jeigu iš pakelio bersit, gali būti disaster tiesiog. Nelamingas atsitikimas, taip sakykime. Faršas pradeda leisti savo sultis, pradeda troškintis po truputį. Tuo metu galim suspjaustytas daržovės. Vienas iš tokių būdų, kaip viską vienu metu daryti, tiesiog visą faršą patraukiam į šoną, dedam svogūnus ir viskas vienu metu kažkur tai troškintis skirstis. Išsiemam visas sėklas ir galim kubelis viską susipjaustyti. Dėsim kartu iš karto su svogūnais. Na ir kažkur tai 15 minučių viską troškinti. Šiek tiek čili pipirų. Ir pupeles. Taipogi nepamirškim pomidorų pastos. Pabaigoje dėsim šiek tiek kalendros. Kalendro. Pasidėkime tokias mažas salotėlės. Tai pomidorai, viskas kubelis, labai paprasta, labai greitai. Avokadai. Atsargiai tu nespėjau kitai dėdinti. Ir dabar pas pavojingiausias tikriausiai momentas. Yes! Vienas būdas dar kaip išimti avokadą iš šudelės. Tai aš tiesiog susiraižau jį dar vidui. Kaip man reikia. Irgi atsargiai neįsipjaukit. Tada tiesiog paimam šaukštą ir dedam į salotas. Pamirštam mūsų įdaro. Mėlynas svogūnas. Kukurūzai taipogi troškinti, jie konservuoti, jau virti. Jiems tik reikia pašilti. Tada įtarkuojam šiek tiek laimo odelės. Ir išspaudžiam taipogi šiek tiek sulčių. Taigi, viską pipirai. Ir alyvuogių aliejus. Štai, mūsų salotos paruoštos. Tik tai lieku gerai persimaišyti. Taigi, salotėlės labai paprastos. Pastangų daug nereikalauja tiesa. Viską pabaigsim, žinoma, su kalendra ir šiek tiek čili pipiriukų. Labai plonai pasipjaustam. Dedam vidų, čiliukas. Kalendrą irgi pasismulkinam.
čili pipiro dedam tiek, kiek myli savo draugus. Ir taigi, mėly žiūrovai, Le Fiesta, Le Vida, turim nuostabius tako krepšelius, nuostabų įdarą su jautinos faršu. Viską kraname vidų, tikrai nustebinti savo draugus. Ir salotėlės. Vienas, bus antras. Taigi daug draugų, visi alkani užgriuvo, o jūs neturite nei laiko, nei noro kažką sudėtingai, pavyzdžiui, risoto gaminti, ne? Tai jiems atsako, krepšelius pasidarot labai greitai. Bendrai užtrukau 10 minučių. Ir žinoma, nepamirškim tako padažiuką. Truputėlį toks aštrus. Atrodo skaniai, kvepia nuostabiai. Tiesiog kvieskit draugus prie stalo ir puota. Le Fiesta, Le Vida, Le Noches. Šeštadienis, kebra. Važiuojam. Aš, Paulas Giunteris, čia Lietuvos ryto televizija. Laukiu, nesulaukiu, kada pasimatysim kitą šeštadienį. Iki.